aktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Dabar palavinsim ketvirtą pirštą mažiuką, nes paprastai akordui, kaip dabar spaudžiam su trim pirštais, ir mūsų mažylis paprastai būna atsilikęs, o begrojant mums jį labai svarbu patreniruoti, nes jis mums labai bus svarbus pagražinant tam tikras melodijas ir ypač akordus. Štai dabar padarysim tokį pratimą. Susirinkę akordą pertraukę, tada pridedam antram skirsnį ant antros stygos, ketvirtą pirštą vėl pertraukę, tada jį paslenkam į trečią skirsnį, stengiamės skorčiau metalinio stripelio skirsnio, perbraukiam ir vėl antram perbraukiam. Gaunasi keturių judesiai. Vienas, du, trys, keturi. Paklausykite rezultatę, kaip gaunasi. O jeigu truputį pakeisim ritmą, ar ne, du kartus užgausim. Vieną kartą bus kaip ketvirtinė su tašku ir aštuntinė. Tai grojant gaunasi kaip bliuzas. Greičiau jau kaip bus bugi-bugi. Dar greičiau kaip rock'n'rollas. Ir tą patį paskui galim toliau daryti su A7-iniais akordais, A7 akordu. Tik tai dabar jau mažiukas pirštas vaikščios ant pirmos stygos irgi viens. Ir dabar sujunkime E akordą su A7-iniais, pridedami tą ketvirtą pirštą. Dirba tik tai mūsų ketvirtas pirštas. Nori groti gitarą, atsisiųs programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Dabar pagrosime muzikantą taip vadinamą kvadratą. Ne, prisiminkite, kaip mes jau grojom E akordą su ketvirtu pirštu, A7. Ir dabar tik pabaigoje dar turėsim akcentus B7 akordą, A7 ir E. Ir bendram rezultate gausis. Ir jeigu drąsiau tai pagrotume, gautųsi. Gale akcentus gali daryti pagal jausmą. Galima dažniau. Galima rečiau. Tikras emocijos plūsmis. Ir viską išsiliem ant E akordo. Ir taip sukam ratu. Knyga besimokantiems groti gitarą.